Możemy zapomnieć o tym właśnie, że
jaką wartość ma właśnie ten, również ten sposób, przez bycie Сейчас я в душ, но в норму отпускать я не могу.
Ir čia taip pat irgi nemažai žmonių laukia. Dabar mes jaunimu atimus apartamentą tiesiog. Nes, nu, rytoj ryte, ar ten jau reikėtų, reikės išvažiuoti jau iš čia.